Tiesiai, dvylika pirštė žarna. Šia čia reiks. Dvylika pirštė. Jo. Nu pas juos gal keturioje pirštė, bet vis tiek tą į burną kišu. Ta water bottle pasilikai? Ratą? Ta, kurią dau tau aš atsigert. Bonkė vandens pasiturė. Kur daviau? Rakmirai. Tai čia supilsiu tada. Vivala FPS drop. 50. Kaip žiūriu žemė. Čia tada taip paspaus drink water ir spamink. Vienu žiūrėt, drink water ir spaminkit. Paskui nereikės 2 valandas, aš žiūriu gert. Aš tai jau vagonais prigėriu. Man reikia gerti, pala bargi, man reikia. Dar water bottle prisipirius. Ok. Dabar pavalgysiu dar. Prisipilti atsovo botuliuką, jį nekas pasimink ir paskui bus filbo water bottle ar kažkas mašos. Prisim, čia viskai fill water bottle. Kai pasiem į ranką. Nebent 100% jau, tas tu nieko negeriai iš nemožo. Kanus geriai tu? Pasiem į ranką. Kanus geriai šito buteliuko tu? Nu tai turi būti rankui, tu pasiem, turi į rankas į water bottle. Vat jau dabar rankas. Neleidžia? 100%, gal skau pilnas buteliukas bus. Gal negeriai. Yra kažkoks inspektas. Ne, tu ne per ten žiūri, tu turi ne inventorių, bet žaidimę suk tą pelės ratuką. Ir turi atsirasti botų. Ant to suk ratuką, ant to kranuko, vienu žodžiu paskui bus. Va, atsigėrėti iš jau paskui, prieš tai? Jo, geriu, bet aš geriu. Tai, bet gerk iš to, vienu, šičia paskolinkai drink water spausk. Ir spaudinėkai kokį iš 20 kartų. Spaudinėkai drink water spausk. Gerai, nebegeru. Gerai. Bet jau tavas, ne, stop it ir pas mane taip gerai viskas tai ne. Gerai, varim. Pasim pasiuliuotą ir varim. Ligoniai tuši. Gibalotas judo? Varysim čia į supermarketą, mažiau hand maisto, kokio rasim ir panašiai. Pabūs reik. Tai aš varu, tu rasim pas mane. Tu numetė ginklą. Tai vėl ant žemės ginklą numetė. Girdi? Nu tai pasimk į inventorių, paskui nutempi iš inventorių su savęs ant tavo kūno. Ir paskui toolbar į apačią, kur nustempi, ir paskui pasaudyti dvietuką ar panašiai ir rankas paima. Nu tai ant žemės jį numetai, pasaudyti tai, kvo paimė. Ar ne? Jo. Taba tiesiog, water bottle taba nusimkti, kad tiksiu ką paspausk. Ir paskui tau užtemk ant savo kūno. O, peilį radau pagaliau. Aš irgi peilį turiu. Pasidarėj? Kad tu water bottle rankos atsidaryt, sakau į toolbarą, ją pačią nutempi tą pistoletą. Ir paskui paspaustu ant skaičių ir tavo į rankas paimus. Supratai? Gerai, varam. Varam. Cyraidė. Neturi valgyti? Turiu, bet turiu. Taip. Šiečia. Kalba. Su ginklu. Tu čia koksi? Čia pala, čia vyras su MK vien čiuvakas. O du čiuvakai, pala. Bėga, išlauko jį. Turiu vieną su MK, tą turiu. MK tau turiu, tai čia. Abu turiu.
Ir vienas atsujungia šitą, greit lūtink, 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 tu lūtink, geriau šitą lūtinam. Pasimk kemkį, greit, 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 greit. Bakaka, mes du čiavokas nužudėjim, palasu, emkim su visku. Žmonėl tu čia, sakau, čia koksai, čia mes prindai taip pat apsirengęs, paskui žiūriu, tuk, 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 greit sutraskau, žiūriu, kad... Angliškai atsijungi. Angliškai kalba, pasimk bakaka, reitį viską, nes jis gali atsijungti ir paskui pradings. Kitas atsijungia, čiavokas. Kurią žiūrėtai? Čia prie pats ten, to, antibiotikų labai imsiu. Prisungiu aš. O, rein kaltą turėjau. Užsidėk, būsim vienodai. Nenori. Užsidėk. Ne. Užsidėk. Pasimk į savo bakpako išimtus, pasimk savo atimus ir panašiai. Tu smulkas, kanės ir nerink tų šūdų ten. Ir slek, sako, tu kai nimkite pasimk maistą, tai varnėt tokius gedžius. Žiūriu, čiuvokiai kalbasi, pasakau, be ginklų atrodo, kad įveiko, paskui žiūriu su emkė nugaros. Gal kūkų neturėjo? Neturėjau, kai emkės vienas kitas turėjau, visų pasiletų, bet atsujungi, sakau. Kur esat? Čia nu, prie, prie pat supermarketo. Už supermarketo. Ratmiris tai nesureagavo, aš abu suvingiau. Atošius. Okay. Tai open stovi. Jei mes ten stovim. Įtumus persidėk savo tą flavę ir raistas gali pasiekti daug valgio. O paskui tu kitų šūdų nenirink, nes jiems moka. Pairydą gali pasimti, kad atidarytum tuos kanus. Antibiotikų šiek turi. Kam tu atsiktau? Ryžių nereikia. Nėra, aš dar paimu ryžį. Ryžiai, ryžiai, gerai, varom. Varom, varom. Follow me, guy. Jis emkę gavo. Tu, aš tau tūsų emkės apkabalės. Tuna. Odi. Atbėgam štai, pas, bėgam. Tai čia. Aš persikartuoju su emkės apkabą. Atei čia. Ir tu išėjame, rodoma. Čia su zubu einam gerai, lauk, nes čia susimunis, paskui būtas. Ir aš čia, he. Išmetu už to vieną apkabą, enkis. Išmečiu. Atsirastu, hala. Enki į rankas iškart pasimk. Kas yra tas rankus? Aš tau galiu dar duoti vieną apkabą. Nu, tu atsiras, sakau, tai pasimk enkis, dabar į rankas. O, atsirado apkaba. Aš 60 kūko, ne? Jo, čia pas mane, aš dar vieną turiu 60. Jei tu varysime su lūtiniu. Gerai, aš noriu grįžti, aš noriu grįžti, aš noriu grįžti. Varma. Bet, pasimk kemkę, sakau, rankas, nu. Nu taip pat, nu taip pat. Į tą apačioje tą tulbarą, nu te... Nu mes kaip paskui paspausiu. Viskas, jūs dabar raidė užsitaisai, jeigu neužtaisyta. Ir viskas. Viskas, viskas. Pamandyk vieną kartą iššaut, ar tikrai užsitaisai. Iššauk vieną kurką. 60, iššauk vieną kurką. Ten zeroingas. Iššauk iš kur... Iššauk kažkur kurką, kitą vieną. Gerai. Gerai, bėgam. Paspausk page down tą mygtuką ant klaviatūros, kad iki 50 zeroingas nueitų. Jo, jo. Pasikeitė?
Aš už 10 minučių. Mhm. Gerai. Pratesim. Tai dalį. Ok. Galėsimės lūkai CS eit, man aš kažkaip žiauriai noriu. Mhm. Aš nežinau, man prašyti tokį dėlgą laikęs ant tarnakį palikti. Va, su kokybė, ką turėsiu, maksimum, o pasitėtų. Tai jo, 10-80 p. Uuu, čiuokas, tentuose. Tentuose, tai čia. Gerai, ramiai. Nežinau, ar kintūdas ar ne, bet mačiau galvą. Ratmiro, dabar biški stand back. Mum reikia tą nenužudyto, paim gyvąjį. O, pipiką perk, matau, bėgs tu. Pala, čia jis ar ne? Aš oruosto pusė, jeigu kas. Fak, čia jis, nežinau, čia jis kažkaip, čia jis bėgau. Jau, jis bėginklų, jis bėginklų. Įlipo į tą taverį, su tik backpacką turi. Nulips. Ne. Nieko neturi, tik backpacką. Užėj, nušauksius gal asilas? What's up? Du, vienas. Blood from you.